Regionų krepšinio lygos B divizione žaidžiantys Alytaus SRC Dzūkijos krepšininkai savaitgalio dviejuose susitikimuose įveikė Druskininkų ir Ukmergės komandas. Po šių pergalių alytiškiai žengė į turnyrinės lentelės vidurį, iškovodami savo 7-ąją pergalę. Pirmąjį susitikimą po permainingos kovos Alytaus SRC Dzūkija 73-68 įveikė Druskininkų komandą. Šiose rungtynėse rezultatyviausiai žaidė Eimantas Vojevodskas, surinkė 17 taškų. Kitame susitikime visus kėlinius laimėjo Alytaus SRC Dzūkijos krepšininkai, rezultatu 82-57 įveikė Ukmergės komandą. Šiame susitikime išsiskyrė Adomas Stančikas, pelnęs 16 taškų.